Labas. Šį kartą nusprendėm, kad ir aš truputį pasirodysiu, kad jūs negalvotumėt, kad Elvinas viens pats čia gyvena ir viens pats čia dirba. Aš irgi truputį dirbu kažką, nedaug, nes dėja daugiausia laiko dirbu darbą nuo 8 iki 5, o po to darbo dar dirbu savanoriškai kaip vienos organizacijos vadovė. Tai, žodžiu, nedaug man lieko čia laiko prikipti, bet stengiuos ir mėgaujos ir, žodžiu, tikiuos, kad kuo oras bus širtin, tuo daugiau laiko galėsiu skirti namui ir kiemui. Tai praeitais metais labai nervinos, kad reikėjo skinti braškę su žemėm ir visą sezoną nesugebėjau užsidėti šieno ant braškio lysvio, tai šiais metais dar normalaus pavasario nebuvo, jau šitą darbą padariau, tai labai džiaugiuos. Ir šio sezono tikslas yra pasidaryti takelius tarp lysvių, kaip matot, ir vieną jau pasidariau vargais negalais, tai dabar reikės dar kokį 1, 2, 3, 4, 5, kokius 5 mažiausiai. Tai biški sudėtinga, nes tam tokiam mizernam takeliui užtrukau kokias 3-4 valandas. Tai nežinau. Ir dar galvoju įrėminti lysvės su lentom. Aukštesnėm negu čia tie. Tai žodžiu, daug darbo, nežinau kada tai įvyks, bet tikiuos dar lysvų gal gražių nebus, bet šito daržo dalis irgi bus užsėta ir panaudota prasmingai. Tai šiltnamis irgi toks reikaliukas reikalaujantis darbelių. Turbūt matysit, kaip pasėjom čia pavasario daržovės, kurios dėja nelabai išaugo, bet ridikėlių turėsim ir garžgraščių tikrai, salotų nelabai, tai gali būt, kad arba su žemė kažkas, arba sėklos per senos, tai lauko sėjai nusipirkau naujų salotų. Tai tikėsimės, kad turėsim savo salotų. O gegužė, žinoma, laukia pomidorai ir agurkai ir paprikos daigai, kuriuos ne aš daiginau, nes neturim kur. Tai dar kieme ką veikiu, tai užsiemu kartais darbais, kur nelabai gal reikalingi, bet tokie, kur gali greit padaryti ir matyti rezultatą, ko šiaip čia labai sunku padaryti. Tai viens iš tokių darbų tai yra, pavyzdžiui, nukarpyti gyvatvarę seną ir iš kart vaizdelis pasikeičia ir tada būna labai fainiai. Dar vienas pradėtas ir nebaigtas projekčiukas yra kėdės atnaujinimas. Tiesiog norėjau pabandyti, esam pasilikę šiokių tokių baldelių senų. Tai vat, noriu atnaujinti šitą kėdę. Tai va, aišku, aš proceso nefilmuoju, nes nei sugebu, nei sugalvoju taip kaip Elvis. Tai užtat taip va greitai dabar perbėgsim, ką aš jau esu čia nuveikus šitą per pastarąjį laikotarpį. Tai tiek. Čia mūsų kraupiai atrodanti vasarinė. Tai prisėmiau čia savo tokią asmeninį projektą. Užtat jisai labai ilgai užtruks. Bet žodžiu, čia kažkada vasarom virdavo jovalą keulę. O čia buvo tokia siena ir čia žmonės prausdavos. Ant pečius pasišildė vandens. Tai mano tikslas yra paversti tokią, nu, kaip pasisėdėjimo vietą šiltų laikotarpių, tai žiūrėsim, kas gausis. Gerai. Pasirodysiu ir aš dabar jau. Atsidarysim dabar jūsų komentarus iš paskutinio video. Kadangi juos ten neatsakiau, tai atsakysim čia. Paskutiniam video klausiau, ką daryti su šito tvartu, kuris yra mums už nugaros. Tai prirašėt šiek tiek visokių pasiūlymų. Ir dabar juos atsakysim, sureaguosim. Tai pirmas komentaras būtų Elvio, tai mano bendravardžio. Tai jo, rekonstravimo duonas paragavom ir vis dar ragaunam ir dar ilgai ragausim. Tai iš tikrųjų jo, yra minčių
greuti visą pastatą ir statyti naują. Mažesnį? Mažesnį jo, nes šis yra tikrai didelis ir jeigu dabar mums jo, kaip pasakyti, kaip ir beveik nereik, tai, tai žodžiu. Tai gal ir nereikta, jeigu nugriauti. nu, mažesnė reikta. Nu, kitas komentaras toks priešingas šiek tiek, kad renovuoti ir tą patį mūrą palikti. Ir čia yra antras variantas, apie kurį galvojam. Antras variantas, bet... Nu, ne, nu, mes dar nesam susprendę iš tikrųjų. Netgi jau nors ir praėjo beveik 2 mėnesiai nuo to laiko, tai, nu, žodžiu. Nelabai galvojam iš tikrųjų, po reikalų, bet, nu, ir ten yra pliusų, jeigu nugriautumėm, bet ir jeigu pasiliktumėm, tai, žodžiu, gal dar kažkokiu bus geresnį pasiūlymą. Jo, nu, naują statyti, aišku, kadangi statytumėm ne tokį dydžių, tai, nu, gal nereikėtų ten beveik kiek daug pinigų, negu tiesiog šitą renovuoti. Nes vien šitam stogą uždėti koks 10 tūkstančių jau. Nu, plus minus jo. Gal. Jeigu ne patys dėtumėm. Jeigu ne patys dėtumėm, tai tada nežinau iš viską daryti. Jo, lygų stogas, nu, buvo tokie mintis irgi kažkiek gal, bet tada iškristų iš konteksto visų kitų pastatų. Tai jeigu dėtumėm visam pastatui naują stogą, nu, jis tikrai būtų žemesnis, ta prasme. Negu dabar, bet jis tiek dušlaitis, kad, nu, tiesiog, kad neiškristų iš konteksto kitų, nes visi stogai daugiau liks dušlaičiai. Bet antro aukšto neplanuojam, tikrai šitam pastatui ne. Nėra jokio poreikio. Tai šitas, kaip dabar yra, tai tikrai žymiai sumažėtų, sužemėtų. Bet ir, išliktų dušlaitis. Jo. Marius rašė, kad restauruoti senovinis paveldas gražiai atrodo. Nu jo, aš jau buvau suklaidinęs turbūt Mariu, nes... Ne tik Mariu. Ne tik Mariu, jo. Nes buvau uždėjęs video tą paveiksliuką klėti. Ne tvartą, bet klėti. Kuris, nu, kaip jo, kaip ir paveldas gal kažkom, sakykim, yra. Tai jo, Mariu suklaidinom. O klėti tikrai paliksim, jo, jeigu nesugrįsim. Klėti tikrai paliksim ir išsaugosim. Saulius rašo, jeigu jokių gyvulių nežadat laikyti, tai aišku griauti. Nu va, tiesiai šviesiai. Tai gyvulių ne, bet paukščių, vištų, taip. Planuojam, tai šiemet tikriausiai jau nebespėsim. Bet kitais metais norėtumėm jau turėti kažkiek vištų. Nu va, jeigu pasiruošim vietą, jo. Kur jas auginti. O tokių kaip ten kokių kiaulių, nu tikrai ne. Nu, aš kitas vaidai galbūt. Nu, ja. Ir Žydrūnas rašo, palikite sprendimą ateičiai, neskubėkite. Nu, jo, būtų labai gerai, jeigu nereikėtų mums katilinės. Tai va čia yra didžiausias tas kosmas, kadangi namie jau neberandam vietos katiliniai. Ir nenorim iš tikrųjų ten tiesiog... Ir nuo pat pradžio, nu, kaip ir... Nu, nebuvo tokio plano, jo. Ja, užtat ir neatsirado tas. Tai šito tvarto tas sprendimas vis tiek turi ateiti šiemet jau. Ir šį pavasarį gal jau kažkiek. Tai čia per bent jau aiškintis į tą pusę, ką daryti toliau. Tai tiek komentarų. Tai va, ja. Žodžiu, reikia sugalvoti, kaip kuo greičiau pasidaryti šitoj vietoj katilinę. Arba šitam senam mūre, arba nušluoti tvartą nuo paviršiaus ir pastatyti kažką mažesnio, kad būtų galima įsirengti katilinę. Tai šiaip labai ačiū, kad komentuojat, reaguojat į video. Žiūrit, laikinat. Jo, atrodo, kaip to galbūt ir nereik, bet iš tikrųjų vis tiek labai fainis laukti. Tai taip ir toliau. Ir iki kito karto. Čau! Nu, labą dieną. Kad nereikėtų laidams tvirtinti, pirkti plastikinių laikiklių, ten po 60-70 centų. Už vienetą, tai sugalvojau panaudoti stogo dangos skardos likučius. Susikarpyti vat juos juostelėmis. Nereik tokių ilgų, užtenka mažesnių, bet
Nėra lengva kirpti skardą. Tai va, tokią juostelę nusikirpu. Užlenkiu. Užlenkiu galus stačiai. 90 laipsnių kampu. Turim tokią figūrą. Tada pasiimu vamzdelį, kuriam darau tą laikiklį. Tai arba 20 arba 16 mm. Čia gal, sakykim, 20 padarom. Ir centruotai padėjęs užlinkiu. Ir dar pasiimus replėm dar labiau tvarkingiau padaro. Nu ir va. Ir turim tokį laikiklį, bet dar trūksta skilių, pro kurias galėčiau sukti medvaržius. Skilėm tiesiog pasiimu vinį, plaktuką mažą vaikų. Ir šaunam. Išsimušam duobelę, kad būtų lengviau išgręžti. Pasiimam grąžtą. Ir turim skiltas. Tada susirandam vietą, kurioje mes norim pritvirtinti laidą, sakykime, maždaug čia. Ir tiesiog prisukam. Naudoju mažiausius rastus svaršiukus, kokius šitiktais. Nors jie ne tam gal skirti, bet čia visiškai nėra esmės kokius. Nu ir čia dar vieno reikėtų. Pasirodo, dabar neturiu daugiau prasigrėžęs skilučių tokiem. Tai einu toliau ruoštis laikiklių ir tęsim vamzdelių ir laidų tvirtinimo darbus. Tu filmuoji? Ir ką čia darai? Čia yra dabar pabarstyta lysvė arklio šūdu. Ir šiaip žiauriai neįtikėtina, nes jis visiškai nesmird. Mane aplikom rankom barščiau su pirštinė, bet kaip pagalvoju. Tai va, ir dabar vyksta žemių perkasimas. Su vartom žemės su tuo šūdu. Va, čia dar yra likučiai iš praeito gyvenimo. Kažkokia plastikinis siūls. Taip pat per šiandien šitą kasimą jau radome šiferio gabalą. Per garų dabar. Kol kas daugiau nieko neradome. Neskaitant sliekų ir dar kažkokių labalų. Ką dar papasakosi? Dar įvyko pirmoji šio sezono sėja. Gal reikia susimu. Tai va, įvyko pirmoji šio sezono sėja. Pasėjom salotų ir ridikėlių. Paskui sėsim juos į lauką. O dabar už mėnesio turėtų būti jau ką valgyti. Tai va. Ir dar šiltnamio laukia prausimas, kaip matote, reikalingas. Ir paskui jau eisim į lauką tvarkyti. Thank you.
šitą husvarną panaudosiu kitam plotui suvarpyti. Vieną kartą jau tai padariau, bet reikia dar, nes žolė va jau nori vėl toliau augti. Labai vėjas pučia, tai daug nešnekiu. Nešneku ir dar. Tai dabar reik dar arklio mėšlo išbarstyti ir tada dar kartą viską sumakaluoti.
Lemba kaip orgau. Antrą dieną gyvenam be elektros, nes galaičiuose kažką tvarko elektros tinklai, žodžiu. Ir nuo 7-8 ryto nebūna iki... Vakar pusė 6 atsirado, man atrodo, dabar vagau, ką tik žinutė, be 25, kad darbai baigti, eisiu pažiūrėti, ar yra. Tai toks paradoksas, nėra elektros, bet dirbu prie elektros. Tai baiginėjau išvedžiot elektros instaliaciją šitam bute, šitam kambarį, šitam mūsų name. Dabar virtuvės zoną tvarkiau, tai reikalų čia irgi daug, nes įrenginių visokių yra. Ir galvoti, žiūrėti, kur kokią ten tą rozetę daryti, kur nedaryti, kokiam aukštį, žodžiu, reikalų. Daug, nes visiškai tokio dalyko neišmanau, tai reikalų yra. Ir kašto. Čia vidui tai dar šiaip fainiai labai, bet laukia plus 24 pavasarį, bet kai vasarą. Tai va, nedaug dalyko. Dabar atsivedžiau laidą jungtukui ir sroviai led apšvietimui, led juostai, kurią planuojam dėti po virtuviniam spintelėm ar lentynom. Bet aš nežinau, atsivedžiau tą laidą, bet nežinau, ką toliau daryti. Nes nežinau, nei kokiam aukštį dar tiksliai bus tas apšvietimas, nei koks tas apšvietims tiksliai. Tai dar reikia biškį pagalvoti, bet šiandien jau visiškai neapsigalvoju, iš tikrųjų tai jau kokias porą valandų, gal netgi visas tris aš čia darau, dar kažką padaryt, kad tik tai judėti priekį, nors galva tai sunkiai vidur, bet pagalvoji tris kartus ir padarai vis tiek kažką, tikiuosi gerai. Tai jo, baigiu išnaudoti ir tos, kiek mes ten po 50 metrų. O gal po 100 buvo tie laidai, tai abi dvirytės jau baigi išnaudoti, nieko tai nebeliko. Oi. Žodžiu, gal reikia įtpraustis. Tuo rūtą grįsiu iš darbo, užsakė kažką vakarienį parėjo, štai šiaip. Tyliai tikiuos, kad ten pizza. Nes kažkodėl tokia nuojauta. Tai pažiūrėsim, ar suveikia gerai, ar ne. Okei. Okay. Labas dar kartą, už manęs jau matot, visą šitą sieną jau yra apšiltinta 5-6 mm, 5-6 cm medžio plaušo vata, Steiko Flex. Šviesiau šiek tiek, saulė dar šviečia dabar, tai viskas fainiai.
Tai dabar liko pasibaigti dvi sienas. Dvi sienas ir tada jau galvoti apie virtuvės sieną, tai jau vidinė ir tualeto vonios sienas. Ką daryti, kaip šiltinti, nes ten šiek tiek gal kita situacija bus. Ir tada jis šitos plokštės, kurias matot, tai čia irgi medžio plaušo. Medžio plaušas, tai iš esmės tiesiog dar labiau suspausta vata, galima taip sakyti. Ir jos suksis jau su tvirtinimais, su tokiais varžtais, kaip apšiltinimą tvirtina prie fasado. Tai čia jūsų eis nemažai. Tikrai nemažai, reikės užsipirkti bent jau, nežinau, 300 kokius. Iki šiol, man atrodo, nerodžiau, kaip aš čia su ta vata dirbu. Tai dabar gal biškį vat parodysiu ir pamatysit jau galutinį rezultatą iš tikrųjų. Kuris ne super tvarkingai atrodo, bet jau visai gerai.